Нормально ти сідас? Паркінгай? Аж ну попросту я не сидів, коли нормально бендраус ір, нормально і лайба ateisi. Аж нормально з лайкатом. Parodyk stalą. Ant stalo gandžios yra? Šį kartą nebus. Nebus. Viskas rūkiai? Ne, šiandien ramiai. Tu tai penktadienis, reikia čilinti. Taip, ne, žinai, penktadienis, kitoks čia jau poilsis, nežinau, yeah. Vandenukas. Supratau, klausyk, treniruotės šiandien turėjai? Dvi. Papasakok apie treniruotės, kaip sportuoji ryte vakare, nes mačiau vienam interviu pasakoju, kad reikia prieš mokyklą dar važiuodavai pasportuoti. Kaip tai įmanoma, kelintą tu kėlėsi ir kelintą tu jau treniruotė buvai? Žinai, pasakysiu taip, žinai, kai yra noro, viską gali sudėlioti, jo. O kai nėra noro, yra pasiteisinimai, yra atmatai, kaip sakoma, ir viskas. O kai yra motivacija, yra užsidegimas, tai atrasti, kaip tik nori to laiko. Bamba, bamba. Pasakok apie treniruotės. Kelintą keldavaisi, kada dar mokyklo buvai ir pirmą treniruotę darydavai? Žinok, 6 valandą būdavo atsikėlimas. Bet čia iš tikrųjų nebūdavo dažnai šitaip, nes labai būdavo sunku, žinai, treniruotės, mokslai, paskui vėl treniruotės, iš tikrųjų išvargindavo labai. Kad dabar treniruojasi, papasakok. Karantinas, bet salės atidarytos? Galėsim tau matyti, aš toris, aš turiu savo kaip sklepuką tokią. Mhm. Tai va, šiandien ryte draugas atvažiavo, padarėm tokią rytinę, iš tikrųjų pramušom smūgius ant technikos, vieną smūgį, žinai, akcentuoti, vieną smūgį, paskui po vieną smūgį vis, ko švariau išmušti, ko tvarkingiau, biškis sprogimų, atėjau ant pietų, padariau tempimų treniruotę, nu ir vakarė turėjo būti dar vienas stipri treniruotė, bet iš tikrųjų esu pervargęs, galvoju, jeigu padarysiu vakarinę, su tavim nebepakalbėsiu, tai paukojau treniruotę dėl laivo. Kebra, viskas dėl jūsų. Davai daugiau širdelių čionais ir viskas dėl jūsų. Domas specialinė sportuoja šiandien. Trečią kartą. Klausyk, papasako, kaip dažnai tempimus darai ir kiek maždaug trumpą tempimo treniruoti, nes žinau, kad tai yra svarbu. Iš pradžių, iš tikrųjų, čia dabar nedariau tempimų, bet dabar biškį pakėliau treniruočių volumą, daugiau treniruočių, tai jaučiu, kaip man visą kūną skauda. Tai galvoju, reikia atsistatyti, reikia, žinai, tempimų, reikia pajungti to bent kiekvieną dieną, bent ateiti slepą, pasijungti ten kokį YouTube video, tempimai. Ir su to, žinai, tokį flow pagauni muzikėlę ir tampaisi ten kojas, nugarą, darai tos balansų treniruotės, iš tikro labai patinka, labai padeda. Klausyk, Dominikai, papasakok apie planus. Žinau, kad buvo planas prieš tai sukovoti vasario arba kovo mėnesį, dabar, kaip viskas, supratau, viskas nusikėlė, kada maždaug data yra sekančios kovos ir kas priešininkas? Balandžio 24, kai okay. Čia parašiau prieš 2 dienas į Monaičių, sakau, noriu kovos, sako, koks svoris, 80, sako, okay. Kur kova vyks, nes mačiau, kad jie pernešė vieną turnyrą. Jo, čia vėl dabar nesigau žiūrovų surinkti, tai bus be žiūrovų tas turnyras. Tai neaišku, manau, belė kokią areną paims, net neįsivaizduoju, nemanau, kad jiems ten didelė kažkokia, žinai, jeigu žiūrovų neleidžia. Bet čia Lietuvoj, nes mačiau, vienas iš jų bus Kazakstane. Čia bus Estijoje, man rodos, bet jisai bus ar kitą savaitę. Jo, mačiau, jie perkelė vieną turnyrą į Estiją, į Almaty, man atrodo, išvarė į kitą miestą pasirinko. Mačiau, jo. Klausyk, Dominikai, iš pat pradžių norėčiau, žinai, apie kovas pakalbėti. Viename iš savo interviu, žinai, pamačiau tave sakant labai įdomią frazę, žinai. Vat, pirmoji kovoti, pasakėjai, kad tai problema, jau po kovos supratau, kodėl aš nekovojau iki galo, kodėl aš nepadariau daugiau, žinai. O tu suradai atsakymą į tą klausimą? Kaip aš pasakiau? Tu parašiai, aš galiu netgi pacituoti, tu pasakėjai, pylė prakaitis ir tuomet supratau, kad salėje galėjau dirbti stipriau. Ačiū. Klausiau savęs, kodėl neatidaviau visų jėgų per pasirengimą kovai, kodėl jau su draugai žaisti krepšinio, jei galėjau sportuoti salėje ir kažką savo įrodyti. Ar gavai atsakymą pats savo, kodėl vat tą darėjai, kodėl ne iki galo sportuoji, kodėl galėjęs paspausti save daugiau nepaspaudai? Gal buvau biškį jaunesnis ir netaip rimtai išgėjau visą šitą reikalą. Seniau būdavo gal labiau būrelės, toks žinai kaip laiko užsiėmimas, o dabar tai žiūriu kaip gyvenimo būdas. Kaip dalykas, į kurį dedu savo laiką, atsidodu tam ir iš to pasiemu vaisius. Tai kaip sakoma, seniau kol taip rimtai viską nežiūrėjau, dabar žinau, kad varžybos dar virš mėnesį liko. Aš jau pilnu tempu prisižiūriu kūną, darau stipres treniruotės, tempimus. Pilnai tam atsidodu, kad eičiau, atvažiuočiau tą dieną iki okei, vaikščiočiau ten prieš kovą, aš sakyčiau, gerai, Dominikai, kai bus, kai tai bus, išeis į ringą, atiduosi 100% savęs ir žinosi, kad buvai pilnai pasiruošęs. Idėjai pilnai, kad ir pralaimėsi. Bet tu atidai visą save, tu padobulėjai, toliau salė, kitą kartą būsi geresnis. Laimėjai, važiuojam vėl toliau, žinai. Kaip, nu, va tai va. Domai, kuri buvo kova tau sunkiausia?
pasaulio čempionato pusfinalis gal. Kovau su tokiu, palauk, iš kuris, iš Moldovijos, tikrai labai mentalai, žinai, mentalai labai kietas. Toks matosi grynas, nežinau, gal iš prigimties, bet mentalai kietas. Kaip jis reiškia? Papasakot. Nu, aš neturėjau ne vienos kokos. Aš nesuprantu, ką reiškia vat, psichologiškai stiprus varžovas. Jisai kalba su tavim, žvilgsnį kažkokį tai tau parodo. Arba su gera smūgė ir parodo, kad jam pofik. Jo, iš tikrųjų iš veido matęs, kad jisai nepasimetęs, kad jisai atėjo kovoti, netėjo ten. Atėjo grinai kovoti. Pirmą raundą su kovojimu aš pataikau gerų smūgių ir jis ne tai, kad susisvaidytų, jis prasileidžia ir mane toliau pareina. Aš jį ir toks buvo labai, labai stipri kova. Žodžiu, pirmą raundą pralaimėjau aš. Antrą raundą išėjau, aš laimėjau. Ir trečias raundas buvo toks mintysė mano. Kūnas pilnai nusilpęs, visas pilnai nusilpęs, bet mintysė. Aš atvažiavau čia nepralaimėt. Aš čia ringe galiu nukristi, mane čia gali nujungti, bet aš nepasiduosiu, aš eisiu į priekį. Aš noriu pergalės. Tai kažką ar savy radau naujo per tą kovą. Trečią raundą laimėjau 2-1. Įsivaizduoju, vienu teisėjų laimėjau, man pakėlė, išėjau į finalą, į pusfinalį išėjau. Tai čia buvo ketvirtfinalis, sumaišiau biškį. Tai žodžiu, pakėlė tą ranką. Pirmą kovą tokiam turnyre laimėta, nu man buvo kažkas toks, nežinau, savy džiaugsmas nežmoniškas. Atradau kažką naujo. Pusfinalis finalas jau psichologiškai ar fiziškai netgi buvo lengvesnė negu ketvirtinis šitas. Žinai, kas buvo iš tikrųjų labai sunki. Buvo labai sunki kova, aš grįžau viešbutį, stoviu po dušu, žiūriu savo kūną, visas kūnas mėlynas, visas kūnas traumuotas, kelieno, ant kojos neina pastovėti. Stoviu po šaltų dušu, nežinau, gal kokio 20 minučių stoviu. Ir galvoju, ką dabar toliau reiks daryti. Nes aš žinau, kad išlipsiu šito dušo, atsigulsiu ir aš nebeatsistosiu. Nu jau pamiegojau, treneris beldžia vakarę, sako, vakarinę treniruotę einam daryti. Aš bandau lipti iš lovos, nebeina. Man poryt vėl kova. Tai buvo iš tikro labai sunkiai. Klausyk, mano vienas, žinai, iš tikslų pritraukti kuo daugiau žmonių, jaunimo, ne jaunimo, nesvarbu, į sportą. Ir vat man, žinai, įdomu, aš visą sakau, kad, žinai, kad gali ten... Pana turėti, ten panos, jeigu žiūrėt, vaikinus turi, žinai, galite kalbėtis prieš miegą ir visą kitą, žinai, ten palaikymas ir visą kitą, bet tiek, kiek mes užmiegam, kalbėdami patys su savimi paskutinius žodžius, mes prieš užmiegant patys savo pasakom, taip pirite, mes atsibundam ir kažką savo sakom. Bet man įdomu, žinai, tas psichologinis momentas. Vat beldžia treneris tada tau į duris ir jis sako, reikia keltis Dominikai treniruoti. Kas tavo galvoj? Pasipriešinimas, yra kažkokia tai bent jau sekundė, kai taip, nafik nedarysiu, pasakysiu, kad traumuotas. Kaip kalbėsi su, kaip save įtikinėjai atsistoti į treniruotę valdyti? Kai aš atvažiavau tą areną, kai aš ten ėjau, viskas, karo laukas. Nebėra jokių, alio, mama, man skauda, nebėra jokių silpnybių, aš atvažiavau karo lauką. Aš čia atvažiavau pasiimti pirmą vietą ir aš eisiu iki galo. Aš guliu lovoj, man viskas skauda, bet aš suprantu, kad aš atvažiavau nezysti, čia neturi būti lengva, čia pasaulio čempionatas. Atsikėliau, sakau treneriui, šiandien darysiu lengvesnę, man biškis kauda, čia ta. Jis man lengvo krosą, lengvai letinos, pavalgiau vėl mėgoti, bet supratau, kad ir to išeisiu ringą ir rodysiu vėl, pilną save, žinai. Nepalūšiu, čia išvažiuosiu arba numyręs, arba su medaliu, žinai, nu, tipo, jokio pasidavimo kažkaip. Mentalai, aš jaučiu, kad aš esu mentalai stiprus. Nu, turiu to, tą užsispyrimą kažkokį, kažkas yra viduje. Nežinau, gal tėvas mane numažins, man tėvas visą laiką sakydavo numažins. Dominikai, niekada nepasiduok, niekada negalima pasiduoti. Mano mažens toks iš vidaus stiprumas, kad jeigu aš noriu, aš negaliu pasiduoti. Kad ir kokias aplinkybės būtų, aš kovosiu iki galo. Jos tavo autoritetas iki šiol? Nu, iš dalies taip. Kusik, o tokia, žinai, kaip pasakysiu, vyriškos stiprybės tokios. Tokios vyriškos stiprybės. Mano tokia labiau prieširdė, žinai, gera moteris ten švelniai viską, o tėvas viską griežčiau, bet konkrečiai, žinai, ir manau, išugdė manyje kažkokią tą savybę tokią. Apart to nusiteikimo, kurį tėvas įskėpio tau, knyga, audio knyga, filmas, herojus, nežinau, komiksų herojus, kažkoks kovotojas, kas va, tavo autoritetas buvo, kurį žiūrėdavai, va, kuris tau padėjo būtent psichologiškai sustiprinti? Aš pasakysiu, daug yra. Nėra pas mane vieno autoriteto. Kaip ir tarkim dabar, kur žiūriu kovotojus. Yra kovotojai, iš kažkurių kažką pas savo pasiemu. Pas šitą įdomį ir šitas. Pasiimsiu. Pasivo tą savybę įdomį, irgi reikia pasiimti. Net paprastas žmogus, jisai gal gali būti iš vis gyvenime nieko nepasiekęs. Bet su jo pabendrauji, kiekvienas žmogus gali kažką išmokyti jo. Iš jo kažką pasisavinti. Iš kiekvieno kažkaip dėdytas geras savybės ir bandai kažką lipdyti. Bet vieno autoriteto neturiu kažkaip. Kad būčiau, sakyčiau, noriu būti kaip jisai.
aš noriu būti unikalus, nenoriu būti kaip jisai ir jisai, žinai. Klausyk, Dominikai, sakė, kad tėvas visatos sakydavo, kad negali pasiduoti. Buvo momentas gyvenime, kai tikrai buvai pasidavęs ir pasakai, ble, tipo, kodėl aš tą padariau? Ne. Niekada. Arba neprisimenu, bet kurie tu prasme, tipo, kad... Tiesiog, bet kokio gyvenimo sferoje, mokykloje kur nors, nežinau, kad ir ten egzaminą laikiai, ten rašiai kokią nors testą, dar kažką, taip, ai, fuck it, galėjau pasiruošti, ai, taip, fuck it, žinai, pasiduosiu. Bet tos būtent, kad tu jauti, kad tai buvo pasidavimas, rankas nuleidai. Gal yra, tu kaip rokis praleidžiu, kai kurie situacijai, žinai, kad galvoju, kad galėjau tai, bet kažką labai didelio tai nėra. Klausyk, Dominikai, tau 19 dabar. Jo. Man 33 nesiniai sukako. Man dabar atskirtis tarp manęs ir tavęs yra didžiulė. Nuo 88 metų aš dar netgi Tarybų sąjungoje esu gimęs. Tu man gali papasakoti apie dabartinį jaunimą? Tu bendrauji su savo bendramžiais. Koks yra dabartinis jaunimas? Ar man tik tai taip atrodo, kad jie labiau kaip snaigės, kad jie labiau įsižeidžia po kiekvieno žodžio, žinai, kad jų paliesti netgi psichologiškai negalima? Ar tik man taip atrodo, ar iš tikrųjų tai žmonės, su kuriais tu bendrauji, jie taip pat užsispyrė, žinai, ir labiau atskūliniai? Papasakok apie dabartinį jaunimą man. Žinai, pasakysiu, kaip ir seniau, kaip ir dabar, yra visokių. Pavyzdžiui, mano rate yra labai stiprus, psichologiškai stiprus žmonės. Surinkęs tokius, kurie nepasiduos, kurie eis į priekį tikrai visą laiką. Bet sakysiu, dabar yra daug, matai, kompiuterizmo, daug telefonų, daug jaunimo, suskysta labai. Bet aš esu surinkęs tą ratą tokių žmonių, kur, nu tikrai, mentali labai stiprus. Ir dar ta gal turi tokį senamatiško, žinai, to, bet yra psichologiškai labai galingi. Nu, aš kiek žiūriu tavo storius, jūs pastovius su Hebrat nesportuojat ir normaliai, tai prasme, ir tempą darot, judot konkrečiai, tai žinai. Dar pasakysiu, kad daug jaunimo gal yra pasimetę. Pavyzdžiui, su kokiu pažįstamu bendrauju, jis nesportininkas, bet tu gali jį tai įtraukti, žinai. Daug jaunimo pasimetę tiesiog. Ir reikia duoti jiems gerą pavyzdį, gerą į ką žiūrėti, žinai, kad jie turėtų linko eiti, kaip sakoma. Žinai, aš viską už tą, kad Hebra bandytų įvairias sporto šakas, žinai, o tai ir tu ir pats pradėjai nuo krepšinio, tu pamažu kažkaip prisijungi prie kovos meno. Papasakok man didžiausią skirtumą tarp komandinio žaidimo ir tarp individualaus jau sporto. Koks buvo didžiausias jau skirtumas? Individualus gal labiau į save sukusuoji, labiau būni savo mintyse. Iš tikrųjų, kaip pasakysiu, kažkiek vienišas sportas. Daug esi savyje, daug esi... susipoksavęs į tokius smulkesnius dalykus, o krepšinis tau nepasisekė, nukrepšinė. Toks užstrigai, man rodas. Ja, šiek tiek užstrigo, bet aš girdžiu tave, tu kalbėk. Jo, visai gerai. Tai žodžiu, man kas patiko koviniam sporte, kad kaip tu padarysi, nu aišku, dar daug priklauso nuo komandos, bet labai didelis procentas nuo tavęs iš tikro. Tai vat man tas mane veža. Čia kaip kalbant apie komandinį. Klausyk, papasakok man, prašau, dabar, vat, jeigu jaunimas žiūri ir sako, COVID-as nebendrauju, žinai, kur reikia išeiti visur kaukės, nematau emociją, nežinau, ką daryti. Ką parekomenduotum? Vieną knygą, vieną filmą, kažką tokio, vieną kokį nors Instagram akauntą, TikTok akauntą, kad jisai, žinai, galėtų vat, iš nevilties tiesiog pasižiūrėti ir sakytų, ble, gal ir aš namiečiu šiuo paėdėsiu. Kur ten tempimas? Apie ką ten dirštys pasakoja? Kur galima būtų tempimą pasidaryti? Kažką va tokio rekomendacinio, žinai. Žinai, kaip aš patarčiau, aš galvoju. Atraskit tai, ką mylit. Ar tau patinka piešti, ar tau patinka sportuoti. Kažkokį dalyką reikia surasti jaunimui, kad daryti tai, ką myli. Kad kas patinka, žinai. Ir tada galimybės neribotas, tada gali nueiti bet kur, žinai. Bet atrasti tą dalyką, tiesiog bandyti daug ką. Ne... išeiti iš komforto zonos ir bandyti daugą. Gal čia dabar draugelis iš tavęs juoksis, kad tu šokius pradėjai lankyti tą, kas čia šokius lanko. Kodėl ne, pamėgink, gal tu patiks, gal atras, žinai, daryk tą, daryk tą, daryk tą, daryk tą. Ir kažkas gal, opa, šitas man užkybo. Ir tada susipokusuok ties jo ir vaisiai buvo saldus, kaip sakoma. Aš kaip suprantu, tie, kurie šokius lankė po to kovos menuose, tai gali neblogai rezultatus parodyti, nes kojos ir juda visas kūnas neblogai atsipalaidavęs. Aš iš tikrųjų netgi noriu su draugais pradėti šokius lankyti. Žiūriu, čia Klaipėdai kokių šokių klubus, nes kiek aš esu pažiūrėjęs ir į salį yra tie šokėjai, koks tas jų kūnas dinamiškas.
kažkoks kitoks sudėsys, žinai, toks kūnas laisvas. Tai gal visai naudą maitų. Dominikai, tau kas nors yra sakęs, kad, tau, kad tu 19, toks jausmas, kada su tavimi bendrauji, kad tu atrodo, kad tau 30 metų. Kad tu žymėsi vyresnis psichologiškai negu pagal amžių, pagal tavo skaičių. O tu pasigėdum taip? Aš tai pasakyčiau, nu, aš 10 minučių su tavim bendrauju, aš nepasakyčiau, kad tau 19 metų. Nes aš prisimenu savęs 19, tai žinok. Žinai, gal kaip pasakysiu, gerai, kad atradau, ką mėgstu daryti. Atradau, ką myliu, ties tos fokusuvau ir kažkaip gerai sudėjo mindsetas. Žiūrėjau daug tokių motivacinių video, žiūrėjau podcastų visokių ir tokias geras mintys į save sudėjau, atradau savo tašką linkojų, nu, ir manau, psichologiškai tai man padėjo sustiprėti. Aš matau, kad tu dabar, žinai, tokio, ne tai, kad haipo, bet tokia savotiškai gerai prasme burbulė, žinai. Teigiami žmonės aplink tave, labiau pozityvas, kur negatyvas nafik atsiriboja nuo viso to ir taip tu. Kada nors buvai atvirkščiai tokiam labiau negatyvo burbulė, su, ne tais, nes su ta hebra buvai susidėjęs, kur, žinai, galbūt ir negeri ir 50 nedaro, bet galbūt bet viskas blogai, viskas sušiktai, žinai, tas, galbūt tėvai, žinai, alkoholikai, dar kažką. Aš galvoju. Būk ta gera energija, skleis ta gera energija ir tave grįž gera energija. Yra pas mane draugų, kur ir šeimom blogai ir dar kažką, bet mes susirenkam. Mes vis tiek spinduliuojam tą gerą energiją aplinkui. Aš jį padodau geros energijos, man padodau gerą energiją. Ir supranti, kad kaip gyvenime blogai bebūtų, mes esam jauni, mes esam gražus, mes esam sveiki. Nu mes, mūsų gyvenimų daug žmonių netgi iš kitur, kur tikrai blogai gyvena, svajoja tokių gyvenimų kaip mes. Tai čia dėl kažkokių nesąmonių panikuoti, dėl kažkokių nesąmonių stresuoti. Nu, aš galvoju, viską aplinkui turim gerai, tai aš padodu tokios geros energijos, man grįžta geros energijos, tai negatyvo nelabai gerai iš tikrųjų. Klausyk, žinai, kalbant apie tai, aš esu didelis UFC fanas ir vat, visai nesiniai žiūrėjau video apie Francis Ngannou, kuris neužilgo kovos. Tai blemba, hebra, tai iš jūsų, kurie, žinai, galbūt dabar sėdėtot nevilti, dar kažkas blogai, covidas, namietinės pykstatės. Pasižiūrėkit labai trumpą, suraskit, Francis Ngannou istoriją. Bičias iš Kamerūno, iš visiškos šiknaskilės, ten nebuvo nei vieno sporto salės, nieko nebuvo. Bet jaunas Francis, jis turėjo didžiulę svajonę, jis žiūrėjo Mike Tyson ir turėjo didžiulę svajonę pradėti sportuoti ir tapti iš neprofesionalių sportininkų. Pradėjo sportuoti, man atrodo, 22 galbūt metų. 32 metų bičias pradėjo sportuoti. Bet tu apie ką Dominika, žinai, ir kalba, kalbėjo, kad svajonė, žinai, ir tas noras, va, tas ryštas, kaip bet jau negali kentėti, bet kažką jau bandai keisti, bent jau šokius nueisiu, nueisiu tą, bent jau kamuolį paspardysiu, žinai, bent jau namie, nežinau, kažką pamėtysiu, žinai, teniso kamuoliuką į sieną, bent jau kažkoks judėjimas reikalingas. Tai tu labai gerai, žinai, šitą pastebėjai. Ngannou istorija iš tikrųjų nežmoniška, tai pagalvojus, tokių metų pradėjo su tokiu užsispyrimu, nu, čia retas atvejis iš tikrųjų. Retas atvejis. Aš asmeniškai nesu matęs tokių situacijų, realiai žinai, kad net nekalbu apie tokį aukščiausią lygį, kad tokių metų atėjo į tokį aukštą lygį išeitų, žinai. Žinai, kad ir aš noriu, kad žinai, tas skambėtų ne tai, kad aš pasikėlęs, bet suprast teisingai, man 3, aš šiek tiek daugiau gyvenimo esu matęs. Ir aš vat iš savo gyvenimą žiūriu ir aš puikiai pamenu, kad mano turbūt prasčiausi metai arba gyvenimo kažkokie tai etapai buvo tada, kada aš neturėjau kažkokio tai tikslo, kada aš atsikeldavau ryte ir tipo, o ble, reikia tipo keltis, o kam nesupranti. Ir vat aš nagrinėjau šitą temą labai labai nuodugniai ir aš supratau vieną dalyką. Pas moteris yra kitaip, bet pas vyrus yra, vyras privalo turėti kažkokį tai tikslą. Tikslas gali būti, žinai, finansinis, gali būti karjeros laiptais užlipimas, žinai, kad būtų sportas ir visa kita. Kodėl tu keliesi? Vat kiekvieną rytą, kada tu atsikeli, kokios yra tos mintys, kodėl vat reikia keltis anksčiau negu dažniausiai? Galėtų pamėgoti, bet kodėl keliesi anksčiau ir darai ten turbūt pusėčiauju normaliai, vadintas į gerai, žinai, ir pasideda judėjimas tavo. Koks yra tas tikslas? Žinai, aš noriu geresnės ateities. Aš noriu atsikelti ir šnekėti, kaip čia blogai Lietuvoj, kaip čia viskas blogai, viskas kaip aplinkui, žinai, blogai. Aš noriu pasistatyti savo tą ateitį, gerą ateitį savo vaikams, gerą ateitį padėti savo šeimai, savo tėvams, savo sesijai. Noriu užtikrinti gyvenimą gerą savo šeimai. Aš žinau, kad už kažkiek metų Dominikas dirbtis dėko šitam Dominikui, kad nesustojo, kad atėjo, žinai. Tu turi tik atsiduoti tam. Dabar sunku, bet didelių dalykų lengvų nebūna, aš galvoju, tai turi atsiduoti ir tai mane ir veža, žinai, geresnė ateitis gal. Aš nenoriu eiti darbą, aš nenoriu, kad man kažkoks bosas vadovautų nuo 8-6, tu panešk tą, tu padaryk tą. Aš kažkaip to nenoriu, aš noriu būti pats savo bosas, pats savo pasidaryti ir gyventi, kaip sakoma.
Kodėl pasirinkai būtent Kiką ir kodėl kalbėjai apie tai, kad Glory, tu nori tapti pirmojų čempionų iš Lietuvos? Nes kaip suprantu, kiek žinau, MMA daugiau moka pinigų negu Kiki arba Muay Thai. Negalvoji apie MMA perėjimą? Dabar kol kas ne, iš tikrųjų esu fokusavęs tiek kickboksu, manau, nereikia blaškytis. Dabar kickboksas, pažiūrėk kaip Adesavijos istorija, jisai pakilo kickboksą ir perėjo į mamą. Iš tikrųjų, nemeluojant, pasakysiu, mano imtynės gan neblogos. Imtyniauju gan neblogai, esu imtyniavęs, kur varžybose dalyvauju imtynių su tais bičiukais. Turiu tą supratimą ir turiu tą jėgą. Čia net sparingavau su bičiuku 110 kg. Padariau kreijimą, op, jį pačiupau į viršų ant metimo. Turiu tą atrodo tokį, kažkokią, žinai, jėgą savyje jaučiu, bet dabar iš tikrųjų susifokusavimas tiek į boksą, noriu ten pasiekti aukštumų, o paskui žiūrėsim, kaip nuves. Aš mėgstu kovoti, tai galiu ir boksą gal sudalyvauti kažkada ir mama, nežinosim. Tu sakai, kad paskambinu Simnaičiu, sakai, kad nori kovoti iki 8 kg. Koks, jo, koks dabartinės svoris tavo? Dabar 85. 5 kilus mes. Nu, po biškį metu. Mėnesis laiko, čia iš tikrųjų galiu pasakyti, padidinus kardijo, prižiūrėjus biškį mitybą, čia centai. Visi, kalbant, žinai, nu taip jau tiesiai šviesiai, kaip tu galvoji, kokia dabartinė va, tavo būtų svorio kategorija? Galėtum turbūt iki 77-75 nusimest laisvai. Čia kai buvau paskutinį kartą Europos čempionate, ir ten reikėjo kiekvieną dieną svert 75. Atvykėlį ryte, prieš kovą svarstyklę 75. Kiekvieną dieną taip sveria. Ir supratau, kad vienam kartu 75 galiu padaryti, bet kai reikėjo savaitėj, viskas mano kūnas auga, aš brestu, man čia jau nebe mano svorio kategorija, aš jau jas nebeišlaikiau, tada perėjau 81. Dabar noriu biškį pasirinkti pasiekimą 81, nunešti gal kokius du Lietuvos čempionatus, tada 86. 86 dar biškį pabūti ir kai bus mano pikas, 91. Manau, čia mano maksimalinė kategorija bus. Papasakok apie tą istoriją, kurį šiandien papostinė. Apie, tai, apie tą susirašinėjimą su draugu dėl podcastų su manimi. Prisimenu, žiūrėjom kažkokį podcastą ir aš esu vis laiką toks, mane dar vadina gal kaip svajokliu, įsikeliu tikslus, o komentuoja tą įrą. Nu ir kažkaip apie kažkokį video šnekėjom ir sakau, aš taip žiūriu tą video ir galvoju, ateis laikas, kai aš su Zizu kalbėsiu, tai galvoju, kada čia bus. Nu, kokie 21-22, jam parašiau, sako, deal. Ir čia prisimenu, tu man parašiai, ir man iškart kilo ta mintis, ai, taigi su tai ir nusmėkėjom, jam nusinčiau. Sako, wow, kaip viskas pildosi, kai matai viziją, kaip viskas link tavęs sugrįžta. Klausyk, o šitas momentas yra, atrodo, labai paprastas, bet kada o tik taip pats pradė tą daryti ir supranti, kad tas... Atrodo, išsipylė, tada tik tai supranti, kad tas yra realu. Aš noriu va, šitą momentą šiek tiek sustoti, nes žinau, kad dabar mus žiūri daug jaunimo. Gali duoti dar vieną kokį nors įdomų pavyzdį, kur tu kažkadaise pagalvoji, pasvajoji ir net negalvoji, kad tai ir mano, ir blėti, akurat, ir žiūrėk, tas atsitiko, tas įvyko. Kad tas vizualizavimas, tas, žinai, vat, matymas viso to, tai iš tikrųjų veda link to rezultato. Gal net... Nes, kaip paskai, negalvojau, kad tai vyko. Galvojau, kad taip įvyks, o kai čia ruošiausi Europos čempionatų. Aš visą laiką Lietuvos, kai pabuvau pasaulio čempionatė, pasiėmiau trečią vietą ir žiūriu, Rusijos himnas groja. Ir man toks sėdo stovint trečios vietos ir galvoju, aš noriu, kad grotų Lietuvos himnas. Ir kiek man kokie 2 mėnesiai liko iki Europos čempionato, aš visą laiką ausinukų einu treniruoti, ausinukų susidedu ir Lietuvos himną groja, žinai, pasileidžiu. Ir savo mintyse matau, kaip stoviu Europos čempionate. Pirmos vietos medalis ir groja Lietuvos himnas. Ir visą laiką su ta vizija. Kokius 2 mėnesius buvau toj vizijai. Gros Lietuvos himnas. Ir laimėjo Europos čempionatą, stovėm pirmos vietos Lietuvos himnas. Ir tai kažkaip net keista. Net nebėra to tokio, kad džiaugiuosi. Atrodo, aš jau buvau 2 mėnesius. Šitą staciją jau man kartojos 2 mėnesius, žinai, tai. An kiek ta vizualizacija tave nuveda link to ir tikslingas darbas. Žinai, kiekvieno žmogaus istorija, kuris atėjo link šito tikslo, nu, vat, link šitos, sakykim, idėjos, kad vizualizuoti reikia, visada skirtinga. Aš pamenu, 2008-2009 metais pradėjau kilnoti svarmenis, žinai, ir vienas iš mano didžiausių autoritetų tada buvo Kai Grin toksai. Ir vat, visi kultūristai, jie ten, tiesiog, aš ten, reikia tiek valgyti, reikia tiek kelti, žinai, motivacinė video, kur jie kelia ir viskas. O Kai Grin buvo toksai bičias, ir jisai iki šiol toks yra. Jisai vis taip, žinai, apie mindsetą, apie mąstyseną kalbėjo. Ir jisai pastoviai įsikaldavo tą patį, žinai, galvok, mąstyk, svajok, žinai, ir kiekvieną dieną savo tą kartok. Ir aš galvoju, ble, nu, ta prasme, kokia nesąmonė įsikalba.
Ir vieną dieną galvoju, nu davai, okei, okay, ties vienu kažkokiu tai dalyku, ties kitu dalyku. Tai vat, buvo tas Sky Green, tas žmogus, kuris mane atvedė į vizualizaciją. Kas buvo tas žmogus arba kažkoks įvykis, video dar kažkas, kuris tave pirmą kartą atvedė į vizualizaciją ir kad tu supratai, kad pliamba, reikia pabandyti. Šitą net iš tikrųjų negaliu pasakyti, nes kiek aš save prisimenu, aš būdavau visą laiką vaikas vizualizuotojas. Atvažiuoju į kaimą, pasiemu krepšinio kamuolį, išeinu į krepšinį mėtyti kokią 6 valandas mėtų ir mano mintyse įsivaizduoju, kad aš esu krepšininkas, kad vyksta rungtynės, apsivarau Jasikevičių, pataikau, visą areną rėkia, aš let's go, žinai, prieš visus. Visą laiką matydavau, mane pakviečia NBA, įsivaizduoju, kaip man NBA moka pinigus. Būdavau ant tiek vizualizuotojas visko, žinai, bet neturėdavau to kryptingo kelio. O dabar, kai turiu kryptingą kelią, turiu tikslą ir dar tą vizualizaciją, tai man iš vis buvo tiesiai, kaip sakoma, veda ir viskas. Klausyk, super. Tavo žodžiai, žinai, itin svarbu savo žodžiai, nes tu esi jaunas, tu esi, žinai, dabartinis pavyzdys jaunimui. Tai, hebra, tiesiog tai nieko nekainuoja. Pabandykit, pagalvokit ir, žinai, kai aš visą sakau, nesigėdykit. Nesigėdykit kažko pasvajoti, vizualizuoti save, žinai, kad jūs ten uždirbat, arba jūs tampat, arba jūs pasiekit, arba ten sutinkat kažkokį tai ten svajonį paną. Tai nieko nekainuoja. Tiesiog prieš miegą pagalvokit. Ryte dienos metu apie tai pagalvokit. Vat kaip Dominika sako, kad realiai tai veikia. Tai tiesiog reikia imti ir daryti. Tikrai kaip kiti sako, neprisisvajok. Man tai nepatinka tas posakis, tipo, žiūrėk, tipo, viską realiai, nu, bet turi pasvajoti, turi matyti tą geresnę ateitį, žinai. O čia užsidėk akinius ir tipo iki darbo ir nieko nesvajok, niekom netikėk, žinai. Tai man atrodo, čia toks stabdymo mąstymas, neprisisvajok. Dominikai, papasakok iš socialinės pusės. Kas ten prieš kurį laiką buvo nutikę su TikToku, koks rezonansas, nutilo viskas, nenutilo, ar vis dar, žinai, viskas į priekį. Pasakysiu Zizai, kad jeigu manęs nebūtų TikToke užblokavę, aš būčiau davęs tokių kalbų, aš būčiau viską iškėlęs į tokį lygį, kad čia nebūtų buvę to Lietuvoje, bet aš pasakiau, viskas sutilo, viskas nu, buvo nežmoniško lygio tas dėmesys, ir mane, o, pasikeliu ryte, nebėra akanto. Nu ir toks, tipo, dariau ir nebėra, žinai, ir kažkaip, gal nedingo tą motivaciją apie tai kalbėti, mane toliau, polė, bet aš žuvoju, ką man su jais kariauti, kad aš negaliu su jais kariauti, aš kažką pakariauju, mane reportina, blokoja, mane jau gavau spėjimų ir Instagram'e, kad nebegaliu nieko, žinai, sakyti, nes už blokos. Nu ir galvoju, ką man su jais kariauti, kad aš save valgau, žinai, iš to. Ir kažkaip viską, net nebekreipdau, man rašė komentarus, kažką kūrė video. Užsidėjau akinius ir nebemačiau jų, nes nebeturėjau galimybės jais kariauti. Bet va, dabar pastebėjai, kiek, pavyzdžiui, internete, kiek dabar vyksta. Matai, kaip praplito tą temą apie homoseksualus. Kažkaip dabar... Nu, dabar vien tik tai apie tai ir kalba, jo. Dabar o seniau to nebuvo, seniau to nebuvo iki to pasakymo. Kiek pastavė tik tokia tada buvo, kada tave užblokavo? 36 tūkstančiai. Jie to pasakė, ką tai parašė, kad hate speech? Hate speech, jo. Man toks vienas parašė iš TikToko, irgi daug sekėjų turi, sako, rašyk laiškus. Aš įsikėliau Instagramą, kad parašykit, man žmonės siuntė šimtais, kad rašo tos laiškus dar kažką, bet vis tiek nesuėjo TikTokui. Jeigu paimti 100% žmonių, kurie tau parašė, maždaug, gali man procentalį pasakyti, kiek palaikymo gavai ir kiek heito gavai? 9% palaikymo. Bet tai 10% jie buvo agresyvesni, kaip suprantu. Bet tie heitas, jie ne visi rašy, žinai, palaikymas tai ten palaiko, heitas, gal tie, kurie ir palaiko, laiko heitą, žinai, bet tik nori pristrinti. Čia irgi klausimas. Bet jo, buvo daug žmonių palaikymas, nes daug masto taip pat, kaip aš, žinai, ta tema. O tie homoseksualai, tai jo, polė, tikrai polė. Kūrė video, jeigu matėjai tik tokį, kiek buvo ten, visokių negražių, bet ką padarysi? Aš manau, kad tie 10%, kur tu sakai, aš tai manau, kad 50% iš jų tai netgi nėra homoseksualai. Aš manau, kad jie tiesiog palaiko, nori dėmesio dar dėl kažkokių tai priežasčių. Nes dažniausiai taip ir būna. Tiesiog dėl kažkokių tai priežasčių jie savo nuomonę pat tai pareiškia ir viskas. Klausyk, papasakok man apie ot, tą pačią dieną ar sekančią dieną, ot, kada tavo TikTok uždarė, kada žiniasklaida pradėjo kreiptis į tave. Kokios emocijos? Išgastis buvo kažkokia tai ir galvoju, o, aš vis taip, mane išgirtų, dabar pakalbėsiu. Delfi ten 15 minučių duosiu intervą. Žinai, kai buvo užblokavo mane TikToko ir toks grūzas. Aš kaime tada buvau. Toks, nežinau, lyg kažką būčiau praradęs. Išėjau kiemą, sutikau su pusbraliu ir mes einam su juo ir sako, Dominikai, bet taigi batai tau nenukrito, žiūrėk, batai ant kojų, mes einam gatvėje, sako,
sveiki taip toliau. Ir aš taip pagalvojau, nu tikrai, čia tik internetas, nu ką, susikursiu naują, nebus interneto, nebesikursiu. Bet aš einu kieme, aš sveikas, aš batai jau koju. Ir kažkaip tas mindsetas man susidėjo, kad ai, yra kaip yra, užbanino, užbanino. Klausyk, ar tai man taip atrodo, ar jūs ten visi filosofai kažkokie tai susitikė? Batai pas tave yra, viskas tvarkoja normaliai, kažkaip prastai. Normalų žmonės pyktų, pradėtų, nežinau, kažką daryti, pradėtų keiktis po galais. Da. Žinai, gali, į bet kurią situaciją gali pažiūrėti arba piktai, arba gražiai, žinai. Tai kam, aš iš vis toks esu šaltų nervų. Aš geriau patilėsiu, ten nueisiu nuo to žmogaus dar kažką, negu su jo kariauti, žinai. Tai niekur nenuves, aš galvoju. Tu prieš padarant kažkokį tai veiksmą, pagalvoji, kas atsitiks A, B, C, D, kažkokie tai variantai? Man tie sprendimai ekspromptų nepatinka. Kad, žinai, padarysiu, o paskui pagalvosiu, kaip bus. Gal čia tokie dalykai vyksta, kai tu būna, nebūni šaltų nervų. Tai paima emocija, ten ar išgastis, ar kažkas atsins, žmonės pradeda muštis, kariauti, neapgalvoja, nes jos užvaldo emocijos. Emocija, jeigu turi mokėti, manau, valdyti emocijas, nes jeigu emocijų nevaldai, emocijos valdo tave. Ir tada nuveda prie blogų dalykų. Klausausi tavęs ir atrandu, aš neprisimenu save, maždaug galbūt šiek tiek vyresnį negu tavęs amžiaus. Ir tik taip po kokių, maždaug po 31-32 metų supratau, žinai, kad yra tokia filosofija, pasitumėk, to tikrai patiks, yra tokia filosofija senovės graikų stoicizmas. Tai žinok, kai tu skaitysi apie žmonės, kurie tą propaguoja, kas yra tie stoikai, aš žinau, kad tu labai daug apie save sužinosi. Nes ką tu kalbi, kad emocijom nepasiduodi, kad visada bandai pamatyti ir gerą, ir blogą, tada tik tai sprendimus padarai, žinai, iš šalto proto, tai yra stoicizmas. Bet jeigu tu pasidomėsi, tu sakysi, blė, tik aš tą darau ten jau kažkiek metų, žinai, tas man padėjo ir sportai, ir gyvenime, ir visur kitur. Galėsi gal man parašyti, kaip ten paskui vadinasi, jo, po visą. Jo, be abejo. Dominikai, papasakau, 19 metų, kas toliau? Mokslai, užsienis, karjera, sportas, pasinersi stačio galvą į sportą, kas toliau? Aš manau, sportas. Susirasti kokį darbuką, kad nebūtų užimtas grafikas. Kad ten kokias, arba vieną dirbi trys laisvos, arba ten gali pats rinkti savo laiką. Kažkaip tiesiog gyventi, kad prisidėti pinigų ir sportuoti. Kilti karjerą, kilti, nežinau, gal kokių 24 galėsiu laisvai gyventi. Bet nesustoti to keliu, žinai, nes aišku, čia, kaip žinai, Lietuvoje nėra lengva iš kovų išgyventi. Čia kol kas honorarai nėra tokie dideli, kad ten galėtų laisvai gyventi. Bet esmė, kad tai daug ką ir sustabdo. Ai, čia neinu uždirbti, dabar šiandien uždirbau, viskas išvažiuoju kažką, žinai, kito. Aš darysiu ir vis tiek, kad tai tas laikas, kai padarysi, žinai, kai atsipirks viskas. Bet pradžia nelengva. Ir kalbant apie tai, kad sunku Lietuvoje užsidirbti iš kovų, aš taip įsivaizduoju, kad 29% kovotojų tai turbūt sunku, bet aš nematau nei kažkokio tai piaro, aš nematau kažkokių tai asmenybių, kad reikštųsi. Pavyzdžiui, Sieras reiškiasi, asmenybė, žinai, įdomu. Dabar vat, kovai vyko Rimkenzo prieš Viršilą, žinai, tai šūdo pasipylė tiek, kad, nu, maža nepasirodo, bet kiek aš žinau, kad Hebra ten sulaužė normalius rekordus, kad ten pardavimų skaičius buvo kosminis, servakai net laikė, ir aš kaip suprantu, Hebra normaliai užsidirbo iš ten dviejų raundų pakovojus nepilnus. Faktas, žinai, ateina nauja karta, nauji laikai, kaip sakoma. Seniau pažiūrėjo kovotojai, ateina žmonės įsimenta, jie žiūri, kad kovoja lietuvis su lenku. Jie nežino nei to lenko istorijos, nei nežino tai lietuvių istorijos. Ir tam žmogui netaip įdomu žiūrėti kovą. O kai ateina kovotojas jau žinomas, jis ateina dar su kažkokia istorija, dar biškį kažkokios hypo ant tos kovos. Žmonėm ta kova gali būti 10 kartų blogesnė, bet žmonėm jinai įdomiau susižiūrėjo, žinai, tai ko daugiau žmonės. Dabar aš jau matau jaunimę, jau mano kartoje, tipo kovinio sporto, kad jau ateina tas entertainment, jau yra Instagram'e tikrai tų kovotojų profilių, kur padoda tos energijos, žinai, entertainment. Tai ateis geri laikai. Tikrai. Ką pas galvoja apie Viršilos ir Rimkenzo kovą? Man tai patiko, tikrai. Pasakysiu, kad aš tokių skaičių, kad žiūrėtų Lietuvoje tiek kovą, žinai, žmonių nesumatęs, tai automatiškai yra kažkas nerealaus. Aš tai galvoju, man tai aš tikrai už tokią kovą. Tiesi šviesiai. Galvoji, kad geriau ar blogiau pasirodys Rimigius? Kad laimės, tai tikrai netikėjau. Nu, logiškai, aš pats kiek esu prasparingavęs žmonių, kur tik atėjo į salę, nesvarbu, kačiokas, nekačiokas, nu, jie neturi tos technikos, žinai, jie, ringas yra visai kitas pasaulis, tu būk, ten nežinau koks. Bet aš taip ir galvojau, iš tikrųjų, kad viskas taip ir bus. Gal net galvojau, kad nesistos po tų knockdownų, čia jam respektas, kad
ne kiekvienas gali sustoti po nokdaunų, nes tave susvaido, tu pasimeti. Jeigu tu silpnas psichologiškai, biši gausi tų smūgių, pasimesi, įsigasi ir viskas. O Remigijus stojos, va už tai yra respektas. Žinai, tu sakai, kad technikos trūksta, nes aš tai manau, kad galbūt ir patirties trūksta. Nežinau, kiek jis sparingų turėjo. Kai žinai, kaip mano vienas draugas sako, jo tiesiog turbūt nepizdino sparinguose. Jisai, nu, savotiškai netgi pasimetė, jisai turbūt nesuprato, kad, blėt, nokdaunas vienas, nokdaunas antras, antras raundas prasideda ir praleidžia į korpusą ir viso gero. Korpusas yra toks dalykas, labai aštrus dalykas. Prasileidi, tu galvą prasileidi, iš karto jau tai. Gali judėti viskas normaliai, bet prasileidi į korpusą, to kažkaip užšaldo visą kūną, nukrenti ant žemės ir tau mintis neatsistoti, ne kažką, tą orą gauti, žinai, kaip grįžtas oras, ir visas kūnas tavo atsijungęs, nu, nežinau, per kepinį žmogų tikrai labai lengvai galima nuskausminti. Pasiūrėjau, galvoju, ką nors iškviesti iš populiaresnių žmonių, kad ir hype gauti, ir užsidirbti pinigų, ir sportą iškelti į kitą lygį. Viskas gausis automatiškai, žinai, čia, aš galvoju, nereikia prigalvoti. Gausis kažkoks iškalbėjimas, kažkur temoj nesutardymas, kažkoks, žinai, istorija, viskas ateis automatiškai. Bet mintise turi kokį nors vardą, ką norėtum atpizdinti ringe? Iš lietuvių? Jo. Neturiu. O, gerai, o ne iš lietuvių? Irgi nėra. Kažkaip neturiu to žmogaus, kad matyčiau jį, kad noriu jį, žinai, sukapoti. Kol kas nėra dar tokio. Ką galvoji apie Ben Askren, Jake Paul? Kas ką paims ir ar gerai ar blogai tai sportui? Vėlgi, aš galvoju, kad gerai. Kas laimės jo? Aš galvoju netgi iš tikro Jake Paulas, nes man Ben Askren boksingas, nu toks kitai atrodo. Žinai, kaip mergaitė su, žodžiu, tolėtė ten mušasi. Nu, nežinau, bet aš netgi galvoju, Jake Paulas laimės, bet Ben Askren patirtis, žinai, vis tiek yra buvęs tame ringe, vis tiek boksavėsi, žinai, daugiau metų. Ir tokia 50-50 gal netgi. Pasakyk man kaip profesionalas, nu, kiek tu turi kovų total kartu su mėgėjais? 60. 60 kovų. Patirties, ble, belė kiek. Jake Paul prieš Nate Robinson. Jo. Gerai pasirodė Jake Paul? Apart rezultatų. Nu, išjungi, tai išjungi. Bet vat, koks jau boksas buvo? Naujokų kovo aš pasakysiu. Nate Robinson vis laiką ant to pačio pareina ir Jake Paul vis laiką panašiai pasitinka. Ir užteko, kad Nate Robinsonas vis laiką aklai jį pareidavo. Jake'as pasitiko tiesų, bamp, audinai. Tai tiek ir reikėjo. Gerai, o brolis Logan Paul prieš KSI kada kovojo? Geriau brolis atrodo ringe? Aš iš tikrųjų galvoju, kad jie turi labai aukšto lygio komandą aplink save. Nes tie, kad ir nedaug, bet jie jau turi tą ir gerą formą, ir tą supratimą, žinai. Nu, bet ten geri pinigai sukasi, tai, žinai, aukšto lygio treneriams moka, ten jaučiu atsistatymai kokio lygio, aš galvoju, patalbai kokio lygio. Aš galvoju, jie aplinkų yra viską labai stipriai susidėję. Ir šiaip tokia matas, kad psichologiškai nepasmetė broliukai, žinai. Tai, bet ar ten aukšto lygio kova, tai nemanau. Aš skaitau komentarus ir rašau, Arnoldo, jis nori atpizdinti, nors ir nesako. Misiūno nenori atpizdinti, misiūno sutisk. Su misiūnu kažkokį tai bifą turi? Kai užsijos hype'as ant misiūno, visko gali būti, bet dabar aš net nematau nio hype'o, žinai. Tu gali pasakyti, kokios yra pretenzijos jam iš pat žmonių? Kodėl tik jisai daug hito sulaukia? Nes gal pasisako labai garsiai. Ir nepadaro už to žodžio, žinai, aš taip galvoju. Tau už tai neatskrenda, kad tu bazarini daug, taip, nu ir kol kas rodai? Nu, kol kas parodau, gal, žinai, čia to stipraus pasisakymo yra tos antroji pusė. Tu pasisakysi stipriai, tu laimėsi, tu gausi daug palaikymo. Bet jeigu tu pasisakysi stipriai ir gausi malkų, tai gausi ir už tai, žinai, gražos heito. Misiūnas Dirkšys, mano vizualizacija, Aleksandras rašo. Kitas rašo, netvėras Dominikas per šitą laivą, kad ten subaldot Misiūną, tai tikrai norėtų. O tarp jūsų buvo kažkoks konfliktas, jūs kalbėjot kažkas? Misiūnų? Ja. Ne. Aš jau nesu matęs iš tikrųjų netgi. Kažkaip vis prasilengdom, arba jisai kovojo, arba aš ir kažkaip. Klausyk, daug kas kalba, žinai, kad kiokiai, čia vos ne cirkas, kažkokias tai kovas organizuoja keistas, arba mūsų čempionams atveda kažkokį tai statybininkų ir visą kitą. Ką pas galvoja apie kiokiai? Aš manau, čia Lietuvos aukščiausias lygis, žinai, žmonės biški yra gal pavydus arba lietuviškas tas toks mentalitetas, žinai, nužeminti kitą.
Ai, čia, tai išeik su to statybininku, išeik su to lietuviu, kur kovoji, okay, pastikrint save. Ai, va, sėdžiu, valgau čipsus, tie grybai, tie tokie, tie tokie. Nu, aš tai tokį mentalitetą, žinai, čia statybininkas, tu nuo to statybininko gautum dvi žuvės ir tu bėgtum namo, žinai. Nu, nebėgtum iš verstų. Arba taip. Aš tai manau, kad žinai, dar yra kita pusė, ta, kad nu, lietuviams tai reikia pirkti transliaciją arba pirkti bilietą, ateiti į gyvą renginį. Tai jeigu kovos du lietuviai, neįdomu. Bet jeigu kovos tipo lietuvis, kuris yra stipresnis, bet jame atveža kažkokį tai statybininką ir yra didelį tikimybę, kad statybininkas griaus, tu visą šalis aš taip sumokėsiu ten 10, 20, 30, 50 eurų pasižiūrėti, kaip lietuvis nugali. Bet pastebėjau, kad tarp lietuvių kovos būna geriausias. Tarp lietuvių. Tarp lietuvių iš tikro aukšto lygio lietuvius paima, tai kiek pažiūriu tų vyrų, kai būna du lietuviai aukšto lygio, tikrai geras kovos. Klausyk, papasakok man, ką stebi iš mūsų lietuvių, ką smarkiai palaikai. Nesvarbu, iš vis kovos menai, nesvarbu ten. Ar boksas, kiekas, matai ir taip toliau. Rimku gal. Mes labai gerai sutariam, turim tą, gerai susikalbam, žinai, turim tą vizualizaciją, abudu turim tą supratimą kažkokį. Ir, žinai, manau, kad mes iškelsim kažkiek tą kovinį lietuvojų sportą į kažkokį tai lygį, kur prieita karta to nepadarė. Nu, rinkus šiek tiek už tave mažiau sveria. Jeigu jis tavo pasiūlo, parašo tau kokį nors komentarą dar kažką. Stotum su jo kovoti? Nu, jeigu jis norėtų, jis net galėtų iš tikro atvažiuoti, aš į kiemą išėčiau su jo sugovoti. Čia, žinai, ne, normaliai, kiekiai, kova, ringas, viskas. Kiekiai, kova, nu, bet, žinai, kol kas nėra to bifo, gal ateis kažkada. Papasakok man apie nusistatymą. O tai ateini, pavyzdžiui, ten, okay, pasaulio čempionatas tas buvo. Ketvirtinis pusfinalis. Pas tave galvoju, kas, nori nugalėt, ar nori nunešti jam nafig galvą nuo pečių? Nebuvo tik tikčių, kad nunešti. Tiesiog norėjau, kad kaip be būtų, ar techniškai, ar kažkaip, kad mano ranka būtų pakelta. Ir tas pasaulio čempionatas toks, ton jų neturi pykčio, ir tu žinai, kad dar po jo gali laukti trys kovos. Tai kam tu su jo lėstis, kam muštis, tu geriau gali lakstyti jam tik kojas pardyti, žinai, ir išeiti nesužalotas, tai čia naudingiau, žinai. Tu labiau fokusuoji ne jo nužudimą, o labiau fokusuoji į pirmos vietos medalį. Kokia šiaip atmosfera pasaulio čempionate? Visi draugiški, visi labiau tokie pikti, tipo blečiai. Man nėra, bet pamatai tą tokį kitą lygį, gal pasakysiu. Ateini tą areną, vaikšto baltarusiai su savo rinktinė, žinai, kostiumais. Ten vaikšto visokių rasių, žinai, ten tie čečienai, ten, nežinau, turkai, nu, ta tokia atmosfera žiauriai gera ir visi dirba, visi kovoja, visi ten ryte ateini, visi su tais termo kostiumai svorį daro. Nu, konkrečiai ta tokia, nežinau, kitokia atmosfera, ta kovos atmosfera, toks kovinis vaibas. Nu, aš ten grįžau, aš vien ten kiek pamatęs patobulėjau, žinai, tokia, matai, kaip čia treniruojas, kaip čia kas kalba, tokia vis laikis atdedi informaciją. Ten grįžtų po savaitės, atrodo, kaip, nežinau, čia sportavęs porą mėnesių, žinai. Pasakyk man, ko trūksta? Pinigų trūksta, sporto salė modernių trūksta, sparing partnerių trūksta. Ko trūksta Lietuvoje, kad būtų taip, kad daugiau žmonių rimtai tai žiūrėtų, kad salės būtų modernesnės, didesnės, žinai, šviesesnės, nepadvalai kažkokie tai. Žinai, kaip mano treniruokas sako, ar tikrai reikia tos modernios salės, ar tikrai reikia tų gražių nuotraukų. Turi būti taigi stiprus darbas, turi, čia labiau nuo žmogaus priklauso. Aš galvoju, kad tos modernios salės nėra būtinybė. Čia žinai, kas. Čia mergaitėm gal ateit pasipotkinti, bet gali būti ir tas padvalas, bet tu galvoji, kad salė daro labai didelį įtaką, tipo? Ne, aš tavęs klausiu, aš nežinau, aš sportuoju individualiai su treneriu, aš neturiu patirties. Aš tai galvoju, tos salės daug ką nenulėmė. Ko trūksta? Trūksta finansavimo. Kurioje vietoje? Ko trūksta? Už prizinės vietas, kad dalintų pinigus, kad jaustųsi sportininkas geriau finansiškai? Taip, taip, arba padaryti kokias gal netgi. Nu, aš dabar nenoriu atskleisti savo idėją, aš būčiau ką tik atskleidęs savo idėją, ką norėčiau padaryti kažkada, bet pamatysiu. Žia, sportuoji su Hebra. Nu, įsivaizduokim vėlgi, 100% tavo Hebros, su kurie sportuoji. Kiek iš jūsų yra nusitaikę į pinigus? Sportuoju, noriu žimti pirmą vietą, noriu tą padaryti, čempionų tapti, tam, kad uždirbti šaibų. Gal kokį 90% mano Hebros sportuoja, vien kad didelė motivacija yra geriau jaustis. Žinai, kaip, pavyzdžiui, visą dieną būna tokia, kažkas ne taip, kažkoks savęs pats nesupranti. Ateini, padarai treniruotę, viskas, švari galva, gera nuotaika, savim patenkintas. Daug kas sportuoja dėl geros savijautos, žinai, kad būtų savim pasitinkičių, būti
savim džiaugtis, nu, tokia kaip geros energijos dozė. O pinigai turi kaip savaime, aš galvoju, tu neturi gaudyti pinigų. Tu turi kažką daryti ir pinigai patys ateis. Bet kaip tu sakai, jeigu hebrai tipo sportuoja dėl to, kad nori geriau atrodyti jausis ir taip toliau, ką darau aš dėl savęs, žinai. Bet jeigu dar jums profesionalams už tai mokėtų normalius pinigus, tai aš manau, kad motivacija būtų iš vis kosminiam lygiai. Žiūrėk, jeigu aš pasakysiu, kad lietuviai yra labai karingi, pas mūsų yra labai nedaug lietuvių šalies žmonių, bet yra labai stiprus ir labai karingi. Jeigu čia padaryti geras bazės, padaryti gerą finansavimą ir duoti galimybės geras jaunimui. 10 metų čia pasaulio čempionai, čia būtų kosmosas iš tikrųjų, čia nėra suteiktos tos galimybės. Nu, gerai, klausyk, nu finansai, pavyzdžiui, vyksta Europos čempas, kad normaliai mokėtų už kelionę, normalias sąlygas, kad suteiktų, kad nereikėtų kur nors hostelį miegoti ir kad duotų dienpinigų, kad tipo normaliai pavalgėti ir kažką nusipirtinęs. Tą turime vieni. Ir gėdėjai arba padaryti rentas. Žinai, kaip pavyzdžiui, kad kiekvieną mėnesį ten gautų kažkokį kaip išmoką. Arba padaryti bazės, kuriuose galėtų kovotojai, kaip yra sunkiaatlečiai prie manęs netoli gyvena. Jie turi savo bazę, jie ten miega, jos ten maitina, jie ten sportuoja. Jiems nereikia rūpintis, jie ten turi ir maistą, ir mitybą, jie tik fokusuoja į sportą. Tai žinai, tokių bazių gal galėtų būti. O tokios bazės surinktų gerus sportininkus, stiprios komandos, nu, manau, būtų tobulėjimas nežmoniškas. Žiūrėk, neatsirastų daug simuliuojančių. Aš čia taip prie kovos menų, aš čia biški muaitai moku ten kažką, tai padavai mokėkit man čiaibas, aš mėgosiu valgysiu jūsų sąskaitą. Tai padaryti tam tikras trenerius, kurie atrinktų, žinai, būtų kokie čempionatai, kad Lietuvos čempionai patampa ten, kad nebūtų, kad kas nori. Atrinktų ten kažkokie rinktinės, tikriausiai ten yra 15 vietų, tarkim. Tu apsileidai, tu nebenori, tu išėjai, yra jaunų perspektyvių, žinai. Stipriausiai rinktinė surinkta, kodėl ne? Kalbant apie jaunus perspektyvius, nu, apartsas, aš žinau, kad pas tai suogu viskas tvarkoja, yra dar Lietuvoje perspektyvių tikrai kovos menuose žmonių ir pažįsti juos asmeniškai? Čia kalbam apie belė kokią šaką? Kovos menai. Kovos menai yra tikrai. Ką galėtum argumentuoti, kad dabar Hebra pradėtų sekti Instagram'e, Facebook'e, dar kažką, kad pasisemtų motivacijos? Gal net iš tikrųjų, jeigu tokia idėja kilo, gal net padarysiu atskirą story kažkada, žinai, apie top mano išvalgas jaunimo, žinai, kovinio sporto Lietuvos. Bomba. Klausyk, vienas rašo, Eimantas rašo, remėjų reikia rasti. Turi remėjų kažkokių, tai buvo kažkas kreipęs į tave, įmanoma susirasti, neįmanoma susirasti? Buvo papildų, žinai, paremė, papildų parduotuvės. Šiaip pareklamuoju kažkokį ten produktą sumoka, bet kažką rimčiau nelabai. Nu, aš matau, žiūrėk, aš ką matau billboarduose mieste Vilniuje, ne, pavažinėjau, Sportlandas, tai Airinė Pilčytė reklamuoja Stanionį, Maksimą mačiau ir visus kitus sportininkus. Iš kovos menų tai Sierą mačiau turbūt ir vat Stanionį, viskas, visi kiti kažkaip out. Dabar krūta ar dar ne krūta yra sportuoti kovos menus tarp jaunimo? Manau, krūčiausia. Ne tavo asmeninė nuomonė, ką tu vat, su savo bendramžiais, kada bendrauji? Žinai, vat, ateina haipas, tai madingai, ten prieš 50 metų visi, ble, presas, visio fitnesas buvo krūta. Dabar jo fitnesas, tipo, nu taip, po to crossfitas, pėdėjau crossfitas za šalis, žinai. Dabar kovos menai yra krūta, ar tipo, nu dar taip. O kas realiai nenori savęs išmokti apsiginti? Nu, čia toks sportas, kur aš galvoju, bus krūta, niekada neišėsi iš mados, aš tai galvoju. Va, kas sėdi prie kompų, ypatingai dabar. Nu, bet jie sėdi prie kompų, kai tie mintysia vis tiek nori mokėti kovoti, jie nori išėję į kiemą, susitikę su mergaite, nebijoti praeiti ten prieš kažkokią kompaniją. Aš galvoju, kaip bebūtų, koks tu bebūtum žmogus, visi nori mokėti apsiginti, nori pasitikėti savimi, žinai. Tai aš galvoju, tas kovinis sportas niekada neišės iš mados. Visi norės, neturi būtinai norėti būti čempionu, žinai. Apsiginti save, pasitikėti savimi. Kelių metų buvai, kada supratai, kad tau jau mokyklų niekas malkų neduos, kad jau apsiginimo tema uždaryta amžiams? Jeigu taip jau, kai tai supratau, gal 9 klasė. 9 klasė, 16 metų kokio. Jo, atėjau gimnaziją, aš dar ten nelabai ką pažįstu, atėjo pas mane 10-tokai ir 11-tokai, aš jų net nepažįstu, jie sako, čia kažkoks prisikalbėjo mokykloje ir nieko prieš, kad mes eisim su jo pakalbėti, dar kažką jau žinojo, kas atėjo į mokyklą ir jie atsiklausė, ar
jis ne mano draugas ir gali jį jo pakalbėti. Ir aš toks naujokas, kad jau galvoju, wow, man net nereikia nieko stiprinti, jau mane žino, jau mane susiklausė tokių dalykų, žinai, tai supratau, kad jau turiu tą kažkokį užsidirbęs. Klausyk, čia devintokas buvai. Devintokas, jo. Bet, naujokas, bet tuo metu, kada klasės sėdėjai, normalios kaitės sėdėjai, ar kaip ant šitos, vat, jau softą turėjai? Žinai, kokios, ant mokytojos. Ateinu į klasę, mokytoją, atnešo kėdę pastatą. Klausyk, valandą pabendravom, noriu, kad žinai, mažiau negu valanda tęstųsi šitas laivas, nes Hebras sakys, a, čia virš valandos, neturiu laiko žiūrėti, ir kad to maigo tuos, žinai, savo telefonus. Tai, Dominikai, ką aš girdau? Tau sakau, tau pagal protą, tau ne 19 metų, kas yra sakoma, žinai, kad esi sena siela, nes gali kalbėti gilesniom temom ir tikrai esi žymiai suaugęs, negu tau yra pagal pasą. Antra, būtinai pasidomėk stoicizmo. Stoicizmas, aš manau, kad daug savyje atras ir smarkiai daug dar padės. Nu ir trečia, kalbėti apie tokius dalykus, kuriuos vat, ypatingai šiame vat, laive, šitie dalykai turi būti išgirsti, aš manau, kiekvieno jaunuolio. Nesvarbu, jis sportuoja, nesportuoja, prie kompo visą dieną leidžia, ne, nežinau, kad ir kokia šeima būtų, galbūt ten smurtas, žinai, šeimoje, dar nesvarbu, bet kiekvienas turi tai išgirsti. Ir o tą, ką kalbėjo apie vizualizaciją, žinai, tai yra itin svarbu, kad reikia vizualizuoti, reikia aplink save apstatyti žmonės, kurie tinkamai masto, teisingai masto, palaiko tave, žinai, ir kada būna sunkus momentas, sakys, klausyk, viskas normaliai, galvant, pečių, viskas normaliai, kažką praradai, iš naujo pasistatysi. Tai ačiū tau už mintis, ačiū tau už laiką, ačiū už energiją, jaučiu iš tavęs energiją trykštančią, 11 valandą nakties, bet man atrodo, kad dabar galėtum nuėti pasportuoti normaliai. Tai esi pavyzdys, pavyzdys man, pavyzdys jaunimui, ačiū Dominikai ir visokio pasaulio sėkmės, visame kame absoliučiai. Ką žiūrėjai, aš žiūrėjai, kad pakvietei, iš tikrųjų irgi ačiū, kiek žmonių, 400 žmonių žiūri. Ačiū žmonės, kas palaiko, nes, sakyk, ką nori, palaikymas labai motyvuoja, labai tai veda į priekį, kai parašo tokias žinutės, šaunuolis eik į priekį, nesustok, tave stebim, tave žiūrim. Tikrai atrodo, kad už nugaros kažkas yra ir tave tempia į priekį, tau suteikia geros energijos. Tai ačiū visiems, ačiū tau, Ziza, ir kaip sakoma, gero šeštadienio, gero penktadienio. 100%. Davai, Dominikai, visiems labos nakties. Iki. Laimingai.